Kėdainių rajone penktadienį su oficialiu vizitu lankėsi ekonomikos ir inovacijų ministras Virginijus Sinkevičius. Vizito dieną ministras susitiko su Kėdainių rajono savivaldybės administracijos atstovais, jų lydimas aplankė rajone veikiančias įmonės, bendravo su uždarosios akcinės bendrovės Kėdainių laisvoja ekonominė zona vadovais. Ar radote bendrą kalbą su Kėdainių rajono vadovais? Ar sutampa jūsų požiūriai sprendžiant verslo klausimus? Nors ir naujai išrinkta valdžia, bet akivaizdu, kad puikiai supranta Kėdainių specifiką, Kėdainių poreikius ir tas yra labai svarbu, kad tas ir būtų ištransliuota iki centrinės valdžios. Aš kiekvieną penktadienį stengiuosi važiuoti į skirtingus regionus ir nors mes dažnai suprantame Lietuvą Europos kontekste kaip mažą valstybę, bet vis tiek kiekvienas regionas turi savo specifiką ir labai svarbu, kad pirmiausia vietos valdžia žinotų, kaip pristatyti tą savo regiono specifiką, kaip galų galę parduoti regioną tiem patiem užsienio investuotojam ar vietos, sakykime, Lietuvos verslui, kad jis čia kurtųsi, kokios yra tos stipriosios pusės. Ekonominė zona, aš dar sakyčiau, yra jauna ir ambicinga, besitikinti labai greitų rezultatų, bet jų aišku nebūna. Reikia laiko, kad galų gale ateitų, patikėtų tie pirmieji investuotojai ir aš džiaugiuosi, kad tokie jau yra. Kėdainiai tikrai buvo tos, sakykime, gerosios naujienos, kur ir Ukrainos, ir Vokietijos didelė įmonė investuoja ir tai bus tos sėkmės istorijos, ant kurių galima bus statyti tolesnius pamatus. Aptarėme apie galimą pagalbą infrastruktūros, kuri galimai bus reikalinga. Kalbėjome apie geležinkelio vežės poreikį ar ne į LES teritoriją, tai aš labai džiaugiuosi tuo, sakykime, realistišku, blaiviu požiūriu tiek LES vadovybės, tiek ir miesto vadovybės, kad infrastruktūra yra reikalinga ir būtina, esant poreikiu iš investuotojų pirmiausia, tai yra svarbiausia atsižvelgti, kad nešvaistyti tų, sakykime, viešųjų finansų projektams, kurie vėliau nepasiteisina ir tie bėgiai yra visiškai nereikalingi. Tai esant poreikiu, be jokios abejonės, valstybė čia padėtų. Kalbėjome taip pat apie tą konkurencinę aplinką, Kėdainių lezas nepaslaptis, kad konkuruoja ir su kitais lezais. Man kaip ekonomikos ir inovacijų Lietuvos Respublikos ministrui smagu, kai ateina investuotojas į bet kurį iš lezų, bet aišku norisi, kad ir tie mažieji lezai jie auktų, į juos ateitų taip pat investicijos, tai kalbėjome, kur yra ta specializacija galėtų būti lezo, ką galime padaryti daugiau, ką galėtų galbūt investuok Lietuvoje padaryti daugiau, kad ir Kėdainiai būtų ta viena iš patraukliausių destinacijų ateiti užsienio investicijoms, bet lygiai taip pat ir plėstis čia vietiniam verslui. Matome, kad tos įmonės, kurios ateina, tai yra agro įmonės, sakykime, investuojančios į agro inovacijas. Vis dar, aš manau, kad tikrai tikima, kad ir inžinerinė pramonė čia gali kurtis, galbūt ne, sakykime, aukščiausios pridėtinės vertės, bet vidutinės vertės jį tikrai galėtų kurtis Kėdainių lezė. Siekdama skatinti verslumą, regionuose ekonomikos ir inovacijų ministerija rudenį dviejose Lietuvos miestuose, Kėdainiuose ir Marijampolėje, įkurdins du naujus bendradarbystės spiečius centrus. Šiandien Kėdainiuose viešėjęs ekonomikos ir inovacijų ministras akcentavo ir rudenį Kėdainiuose planuojamo įkurti spiečiaus centro svarbą. Bendradarbystės spiečius tai yra, pirmiausia, erdvė verslumui skatinti. Ekonomikos ir inovacijų ministerija kartu su pavaldžia įstaiga Versli Lietuva įkuria bendrą erdvę, finansuojamą valstybės, kur vietiniai, tiek jaunas, tiek vyresnio amžiaus, kuris nori pradėti savo verslą, gauna visą reikiamą pagalbą. Nuo to, kaip įkurti verslą, kaip vykdyti apskaitą, iki smulkiausių detalių galų gale, kaip tas verslas turi atrodyti, kaip pradėti eksportuoti ir panašiai. Mes esam paskaičiavę, kad žmogus per metus buvimo spiečio, tai yra metų tokia programa, jis gauna apie 30 tūkstančių eurų vertų mokymų ir taip skleidžiame tą, sakykime, verslumą į regionus. Ministro Virginijaus Sinkevičiaus vizitas Kėdainių rajone suorganizuotas Lietuvos Respublikos Seimo nario Dariaus Kaminsko iniciatyva. Tikrai Kėdainiai yra verslus miestas, tikrai yra ir toks kaip ir pramonės centras, bet mums labai rūpi ir smulkus ir vidutinis verslas. Todėl buvo iš mano pusės kvietimas atvažiuoti, būtent parodyti, kokias mes galim pasiūlyti ir
patalpas, nors jau čia ir prieš tai kažkiek, kiek suprantu, jau buvo domėtasi, ir būtent pamatyti tiesiog vietoj, kaip mes čia gyvenam. Kitas dalykas, kadangi turim LEZą, laisvą ekonominę zoną, iš tikrųjų irgi pakviečiau, kad dalyvautų ir LEZo operatoriai, kad iškeltų, kokios yra esamos problemos, taip pat ir mūsų rajono administracija irgi turėjo tam tikrų klausimų dėl galimos plėtros, dėl galimo bendradarbiavimo. Vizito Kėdainiuose metu ekonomikos ir inovacijų ministrą lydėjo Kėdainių rajono savivaldybės meras Valentinas Tamulis. Pirmiausia, aš tikrai labai džiaugiuosi, kad ministras rado laiko ir skyrė Kėdainiams būtent šiandien, todėl kad galima buvo apsišnekėti apie, kad ir LEZo galimybės toliau ten plėtoti įmonių atėjimą. Na ir tas kviečius, tikslas buvo toks parodyti ministrui patalpas, kurias mes turime, ir ministras tikrai pamatė, kad jos tikrai yra tinkamos tam, ir kaip matėte, pritarė tam mūsų, praktiškai žodinis sutikimas duotas, o aš matau, kad ministras yra žodžio žmogus ir kad jo laikysis.